Labas Čikitos, sveikos sugrįžusios. Šiandieną turiu paruošusi ekspres treniruotę mūsų rankom. Tai galite kartoti šitą treniruotę 2-3 kartus per savaitę ir pamatysit, kaip rankos taps tvirtesnės ir po truputį pradės ryškėti. Tai nieko nelaukiam, greitai apšylam trumpai, padarom cat cow. Tai giliai įkvepiam, ištempiam nugarą. Ir iškvepiam. Nugarą išrečiam. Dar kartelį. Labai gerai. Ir iškvepiam. Dar padarom tokius 2. Labai gerai. Paskutinį. Taip gerai. Ištempiam. Ir išrečiam nugarą. Atsistojam 4. Tiesiam savo dešinę ranką į lubas. Įkvepiam. Ir prakišam. Kartojam į lubas ir prakišam. Paskutinis. Į lubas ir keičiam rankas. Dabar kelsim kairę ranką į lubas. Prakišam į dešinę pusę. Vėlgi į lubas. Ištempiam. Prakišam. Ištempiam. Prakišam. Ir pradėsim. Tai pradėsim nuo aukštos klūpėjimo pozicijos. Jeigu skauda kelienus ir jums nepatogu taip išbūti ant kilimėlio, visada pasidėkit ar tai rankšluostį, ar kažkokį tai pleduką. Kitas būdas tai susisukti kilimėlį, pasidėti štai taip ir jums bus patogiau. Gerai, važiuojam. Kadangi ekspres, tai nėra čia ko bereikalingai gaišti laiko. Taip, tai mūsų aukšta klūpėjimo pozicija. Labai svarbu, kad presas būtų įtemptas, sėdmenys įtempti, nugara ištiesta, pečiai nuo ausų, ne prie ausų. Ir važiuojam. Tai pradėsime nuo bicepso. Taigi svareliai bus horizontaliai nuleisti į apačią ir ramiai pritraukiam ir nuleidžiam. Pritraukiam ir nuleidžiam. Niekur neskubam. Stenkimės pajausti kiekvieną raumenėlį. Kuo lėčiau darysit, tuo bus veiksmingiau. Patikėkit manim. Labai gerai. Dar padarom tokius 2 ir pridėsim. Dabar, kai nusileidžiam, apverčiam svarelius delnais į apačią, keliam į viršų, sukryžiuojam ir grąžinam atgal. Vėlgi apverčiam delnus, bicepsas, nuleidžiam, svareliai apsiverčia į priekį ir ramiai sukryžiuojam. Kartojam. Bicepsas. Apverčiam svarelius. Sukryžiuojam ir nuleidžiam. Kartojam. Ramiai, sąmoningai, koncentruotai. Dar padarysim tokius 3. Sukryžiuojam ir nuleidžiam. Dar 2. Paskutinis. Labai gerai. Šaunuolės. Nuleidžiam. Apverčiam. Pridėsim dabar po bicepso kitą pratimą. Taigi, pritraukiame. Ir iš karto darysime givers. Pratimą tai lyg kažką duotumėm. Nuleidžiam, pritraukiam prie bicepso ir tiesiam į šonus, lyg kažką duotumėm. Labai gerai. Bicepsas, givers ir nuleidžiam. Niekur neskubam. Man irgi jau darosi karšta.
tokiu. Labai gerai, kad darosi karšta. Šaunuolės. Dar padarom tokius 4. Pečiai nuleisti, nepakelti prie ausų. Dar 2. Paskutinis. Leidžiame svarelius į šonus ir darysime įprastą pakelimą į šonus. Ir nuleidžiam. Lygiai taip pat kaip keliam į viršų, koncentruotai, taip pat ir nuleidžiam. Žinau, kad sunku. Man irgi sunku. Ir stengiamės nekelti aukščiau negu mūsų pečių linija. Labai gerai. Dar padarom tokius 3. Rankos jums tikrai padėkos. Taip. Dar padarom 1 ir sustojam. Apverčiam delnus į vieną, į kitą pusę. Suvedam prie krūtinės ir ištiesiam. Kartojam. Apverčiam. Suvedam prie krūtinės ir ištiesiam. Vėlgi, apverčiam svarelius prie krūtinės ir ištiesiam. Kartojam. Dar turim 4. Apverčiam svarelius ir grįžtam. Labai gerai. Dar 2. Apverčiam prie krūtinės. Apverčiam prie krūtinės. Ištiesiam šonus, tiesiam į priekį, svarelį horizontaliai ir leidžiamės į žemą poziciją. Dabar žemoj pozicijoje labai svarbu, mes neliečiam susidmenim savo kulnų. Tai žema klūpėjimo pozicija yra štai tokia, turi likti šioks toks tarpelis. Taigi leidžiamės į savo žemą klūpėjimo poziciją. Štai taip. Rankos prieš save. Pritraukiam 1 ranką prie liemens. 2. Tiesiam abidvi už nugaros ir 2 pulsai tricepsui. Grįžtam. 1 ranka prisitraukia, kita. Abi už nugaros ir tricepsui. Kartuojam. Pritraukiam 1, 2, už nugaros ir tricepsui. Labai gerai, šaunuolės. Pritraukiam kairę, abi už nugaros ir pulsuojam. Dar turim tokius 3, už nugaros ir pulsuojam. Dar 2, pulsuojam. Dar 1, pulsuojam. Ir liekam tik tai prie tricepso pulsavimo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šaunuolės. Dabar kitas mūsų pratimas bus vėlgi iš žemos pozicijos. Svareliai bus sujungti. Štai taip. Ir mes darysime tokią kaip švytuoklę. Tai kaip tai atrodys? Kai mes nusileidžiame, kylame į viršų, pritraukiame 1 ranką ir nusileidžiam. Tai va toks bus mūsų vadinamasis kombo. Gerai, tai kylam įstrižai, pritraukiam ranką ir nusileidžiam. Kartuojam. Pritraukiam lyg su lanku ir nusileidžiam. Sėdmenis neliečia kulnų. Labai gerai. Dar 4.
3, 2, paskutinis, nusileidžiam, perkeliam rankas į kitą pusę ir važiuosim į kitą pusę. Pasirašiam, pakylam į savo žemą poziciją ir važiuojam. Taip, pritraukiam dabar kairę ranką ir nuleidžiam. Kairę ranką ir nuleidžiam. Kairę ranką ir nuleidžiam. Šaunuolis. Dar 4. 3, 2 ir paskutinis. Nusileidžiam. Ir pabaigai vėlgi atsistosime į aukštą klūpėjimo poziciją. Darysime pratimą around the world. Svarelį apačiai, horizontaliai. Susikaupiam ir čia yra labai svarbu daryti kiek įmanoma lėčiau. Kelsim rankas ratu virš galvos. Važiuojam. Keliam virš galvos. Alkūnės yra šiek tiek mikro sulenktos ir leidžiam. Labai lėtai. Neskubėkit. Jeigu skubėsit, pratimas neturės visiškai jokios prasmės. Labai gerai. Šaunuolis. Laikomės ir lėtai, koncentruotai nuleidžiam. Dar važiuojam. Dar turim be šito 3. Labai gerai. Nugara tiesi, nepamirštam. Presas įtemptas. Liuks. Paskutinis. Ir nuleidžiam. Dabar kelsime į pusinį aplink pasaulį. Taigi kylam ir tupiamės ir darome tokį kaip kryžių. Atsikeliam ir nuleidžiam. Taigi kylam pusiau, tupiamės, neliečiam sėdmenų, atsimenam ir nuleidžiam. Kartojam. Pakylam, tupiamės ir nuleidžiam. Labai gerai, šaunuolis. Dar 4. Pusiau. Dar 3. Dar 2. Paskutinis. Susimaišiau, kartoju. Paskutinis. Labai gerai. Dar padarom vieną aplink pasaulį. Laikykitės. Labai gerai. Šaunuolės. Ir dar padarysim keletą. Kad tikrai užtvirtintumėm. Taigi sulenkiam rankas bicepsui. Ištesiam prieš save. Lyg 90 laipsnių. Svarelį sujungti. Ir atidarom krūtinę. Ir uždarom. Atidarom ir uždarom. Kartojam. Pečiai ne prie ausų. Dar 3. Dar 2. Dar 1. Ir dabar atidarom ir keliam iš galvos. Jau toj pabaiga. Iš galvos. Iš galvos. Labai gerai. Dar turim 4, 3, 2, 1, nenuleidžiam, stojam pusiau ir pulsuojam. Paskutinis jau.
6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Viskas. Šaunuolis. Šiek tiek atvėskim, pratempkim raumenukus. Gulamės ant kilimėlio visų kūnų. Kojų pirštai ištiesti, rankos 90 laipsnių. Lenkiam dešinę kelieną ir sukamės į kairę pusę. Štai taip, jeigu pavyksta, dešinę ranką galite uždėti už nugaros. Ir taip pabūkit. Labai gerai. Atsargiai grįžtam. Ir tą patį pakartojam su kairę koją. Keliam. Sukamės į dešinę. Ir kairę ranką stengiamės pasiekti už nugaros. Labai gerai. Liuks, mano pilvas kaip visada. Gerai. Grįžtam. Paliekam sulenktus kelius, klubai į viršų, rankas tiesim prieš save ir leidžiamės. Rankas sulenkiam per alkūnes, laikome lyg maldos pozicijoje ir bandom pasiekti krūtinę kilimėlį. Kiek išeina? Išsitempkim. Labai gerai. Pabūnam. Labai gerai. Atsargiai. Nuleidžiam rankas. Pakylam. Atsisėdam į patogią jums sėdimąją poziciją. Ištempsim savo šoniukus. Nugarą tiesi, sėdmenys nepakyla, dešinė ranka kyla į viršų, keliauja į kairę ir tempiamės. Žvilgsnis į viršų ir kiek pavyksta. Labai gerai. Atsargiai grįžtam, tą patį pakartojam ir su kairė ranka. Žvilgsnis į viršų. Ir ramiai grįžtam. Ir pabaigsim bendru įkvėpimu, iškvėpimu. Taigi įkvepiam. Giliai, giliai įkvepiam. Sukaupiam viską. Ir iškvepiam. Tikiuosi jums patiko šita ekspres rankų treniruotė. Kaip ir sakiau, kartokit 2-3 kartus per savaitę ir tikrai pamatysit, kad rankos ryškėja, tampa stangresnės ir kietos tokios. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prisijungėt ir susitiksim kitą savaitę. Ate.